pagaliau sulaukėme oro atvėsimo. Ir Jackson firmos sukriukes nusprendėme išbandyti tvenkinyje. Šis tvenkinys yra Prienuose. Jis yra privatus. Čia pagrindinė žuvis karpiai, lydekos ir ešeriai. Visi tikėjome sugauti nors po vieną lydeką. Ar bent kibimo sulaukti žymiai stambesnės žuvies. Per tuos karščius didelių lydekų buvo sudėtinga sugauti. Štai ir laimi kibimas. Ir tikrai ne ešerys. Žuvies dar nesimato, bet pagal meškerės darbą matyt, kad priešininkas rimtas ir nenori link kranto keliauti. Vyksta aktyvi kova. Visai bandome žuvį pritraukti kuo arčiau kranto. Bet žuvis dar kol kas nesirodo. Kasgi ten per plėšūną? Štai, tai lydeka. Matosi pagal savo kūną. Jinai ilga ir visai nemaža. Bet ją prie kranto pritraukti ne taip jau lengva. Jinai visai bando išsiplėšti. Štai žuvis visai prie pat kranto. Bet visai bando išsitraukti kabliuką savo iš nasrų. Bet laimis atkaklus. Ir neleido žuviai pasprūkti. Štai žuvis ir rankose. Šis sukriukė. Pakankamai neblogai prarijo. Be replių pagalbos niekaip neapsieisime. Nors palyginus, sukriukė nebuvo stipriai įsikabinus. Buvo tik lydekai liežuvį įsikabinus. Dar poras stipresnių judesių ir žuvis būtų pabėgus. Ji užkibo ant penkto numerio Jackson firmos sukriukės. Juoda su raudonais taškeliais. Jau buvome patenkinti sukriukių darbu ir laimikiais. Aš nusprendžiau keitelioti sukriukės. Rasti tą modelį, kurio labiausiai domėtųsi lydekos. Sunku išsirinkti, kurią čia bandyti. Ar didesnį modelį dėti, ar mažesnį. Nusprendžiau dėti mažesnį. Jei lydekos atsargios, kartais mažesnis modelis vasarą tikrai geriau pasiteisina nei didelis. Tuo labiau, kad čia viduryje yra nemažai žolių, vadinamų maurų. Per jo sudėtingiau yra pravesti didelę sukriukę. Štai siriogai kibimas. Jo meškerė stipriai sulinkus. Valas iš lėto vaikšto į šonus. Tai tikrai ne ešerys. O pagal meškerės išlinkimą, tai laimikis tikrai nemažas. Siriogą gaudo su spinigu Jackson firmos. Jo pavadinimas Sirius. Šiam spinigui tikrai rimtas išbandymas. Lydeka visai bando nusiplėšti. Bet jai neleidžia meškerės viršūnėlė, kuri yra labai jautri. Lydeka nėra maža ir į krantą visai nenori plaukti. Jau lydeka visai netoliese, prie pat žolių. Bet kaip matote, jinai bando vis nusiplėšti. Spiningo darbas labai turi didelį privalumą. Lydekai neduoda stipriai smūgiuoti, visas smūgiai sugeria spiningo viršūnėlę. Spiningas lankstosi, tai pirmin, tai atgal, vis amortizuodamas. Jau visai prie pat kranto, bet lydeka pakeitė taktiką. Vietoj to, kad nėrusi į gylį, į tvenkinio vidurį neria tiesiai į žolės ir bando ten pasislėpti. Čia krantai status. Žolių prie pat kranto daug. Nusprendė ten rasti savo slėptuvę. Gaudant su tokius pinigų, nereikia pergyventi, kad lydeka smūgiuos ir nutrauks valą. Visa pagrindinė darba atlieka spiningas. Kaip jau anksčiau minėjau, šios spiningo paskirtis yra daugiau universaliai žvejybai.
jo lenkimas prasideda nuo spiningo vidurio. Deja, teko Sirio ateiti į pagalbą. Pradėjome naršyti žolės. Gaila buvo paleisti tokią lydeką. Bet mum pavyko. Lydeką tiesiog iškrapštėme iš žolių. Visai solidi lydeka. Tokias traukti. Vienas malonumas. O kas svarbiausiai, paėmė ant pirmo numerio sukriukę. Pilkos spalvos, kuri pati keičia spalvas. Ir pasakyčiau, ne taip jau stipriai įsikabinus. Į pačią lydekos lūpą. Aš buvau teisus. Didelės lydekos dažnai griebė mažas sukriukės. Ypač vasarą. Rudenį reiktų jau dėti žymiai stambesnius modelius. Štai ir gerai pasitarnavo spiningas Sirius. Jis šį kartą gerai pasirodė. Saulė po truputėlį kilo. Oras po truputėlį šilo. Nors kibimų tikrai buvo. Štai ir man kibimas. Meškerės viršūnėlė sulinkus. Aš gaudau šį kartą sportinio tipo spiningų. Odeon jigas. Nors pagal žuvies pasipriešinimą tikrai nelydeka. Tai ešerys. Nėra pats didžiausias, bet traukti tokį smagu. Jau ir klumpiniu galima būtų pavadinti. O sukriukė prarijas tikrai buvo alkanas. Visi trys kabliai įsisegė. Jam pabėgti nebuvo jokių šansų. Kaip minėjau, mane toks laimikis visai nedžiugino. Norėjau kažką didesnį sugauti. Nors tiesą pasakius, turėjau vieną rimtą kibimą. Bet žuvies ištraukti nepavyko. Labai keistai užkibo. Griebė prie pat kranto ir net nesureagavau. Nespėjau jos pakirsti. Po to metėsi į gylį ir atsikabino. Sukriukių prisieina dažnai keitelioti. Vienoje vietoje reiktų pakeisti 2-3, ko randame tą modelį. Nes dažniausiai lydeka vienu modeliu nesidomi, ar netgi spalva. Jei reik pataikyti tam tikrą spalvą, tam tikrą modelį. O laimi vėl kibimas. Vėl turi priešininką. Jam šiandien neblogai sekasi. Ši lydeka taip pat rimtai priešinasi ir nenori laimi nusileisti. Bando pasislėpti žolėse, tai vėl grįžta į gylį. Laimis gaudo šį kartą su savo tipo spiningu, su kitos firmos, ne Jackson. Jis pakankamai kietas, dėl to sudėtingiau žuvį traukti. Esant kitam spiningui, reikia labai atsargiai traukti, nes gali lydeka išsiplėšti kabliuką. Reikia daugiau sugebėjimų ir meistriškumo, norint žuvį ištraukti į krantą. Esant minkštam spiningui, žuvį yra gaudyti paprasčiau. Pusę žvejo darbo atlieka pati meškerė. Lydeka visai prie pat kranto. Serioga atbėga į pagalbą. Štai lydeka į rankose. Lydekos ne pačios mažiausios. Šis susidomėja. Su juoda sukriuke, žaliais taškučiais. Nors kablys įsikabinės nebuvo jau labai stipriai. Aš nusprendžiu pakeisti taktiką ir pabandyti iš valties. Su sunkesnė sukriukė pravesti per telkinio vidurį. Ir sulaukiu rezultato. Man kibimas, lydeka tikrai yra. Tik į valtį nepasėmė graipšto. Bus sudėtinga lydeką paimti į valtį. Ir lydeka nėra jau labai maža. Su valu kelti sudėtingai, nes valas pas mane 0,18. Štai lydeka mano rankose. Vis dėlto šiandien savo pasiekiau.
lydeką sukavau. Ji užkybo ant pailgos formos sukriukės, ketvirto numerio. Ši sukriukė pakankamai sunki ir ją pravedinėjau visai prie pat dugno. Matyt, lydekos saulei pakilus nusileido arčiau dugno. Kalbant apie pačias sukriukės, jų modelių yra įvairiausių. Su mėlynais atspalviais, su rausvais yra visai pilkos. Šios sukriukės keičia spalvas, jos vandenyje priema saulės spindulius ir juos laužo. Jos visai kitai spindi vandenyje, nei viršuje. Jos padengta plėvelė, kuri labai atspari. Šitos sukriukės padengtos plastiku. Jos nebijo net lydekų dantų ir stipriai laikosi. Pats lapelis yra presuotas. Forma jos niekuomet nesikeičia. Sukriukės stiebelis taip pat yra labai stiprus, jis nesilanksto. Pats suktukas padarytas tvirtai. Išlenktas iš vientiso metalo. Tai labai svarbu. Šį kartą laimis pas mus lyderiauja. Lydekų sugavo daugiausiai.